Va taip va. Miegojau šią naktį. O koks vėjas. Šiandien bus dar sunkiau irkluoti. Nes daug šaltesnis vėjas ir daug stipresnis. Tai va. Pagal šitą medį nudžiūvusi orientavausi ar dar vietoj stovi ar ne. Ar nenunešė manęs. Tai buvau prasikėlęs gal kokius 3 kartus prasibūdinės. Tai sakyčiau visai normaliai. Nes palapkiai kažkaip sunkiau miegojasi. O čia tai vaikinė. Čia čiužinį prisipučiau. Nepilnai įpučiau. Eik, čia Adomo rojas, ta prasme. Įsileidau inkarą ir guliu savo patogiai. Ką? Susitvarkau daiktus. Prisipučiu čiužinį. Biškį stosiu, papusryčiausiu. Susitvarkysiu biškį valtį, nes vakar priskrido nemažai parazito. Ne parazito. O to balto lašalo. Kurie čia be sparnų jau, kurie su sparnais. Įdomus padarai. Tai va, varom pusryčiauti. Vakar naktį plaukiau. Tai va, matosi kiek yra daug įkritusio lašalo. Žinokit, tūkstančiais jos skraidė, tūkstančiais, milijonais, milijardais, tai belė koks skaičius surendi ir tas prasme košė. Ir jie visi daužusi į mane, tai čia į valtį buvo prikrytę nemažai. Dabar dar biškį partakėlis, nes plaukiu kažkur gražiai atsisėst pavalgyti. Nesu tikras, bet tas paukštukas labai gudrus. Stovi va ir renka žuvytės. O žuvų šiandien tai yra daug veiksmo. Bet man bus mažiau, nes šitas va visas gėris, kuris plaukėja, labai duoda daug maisto jiems. Taip, atsirėmėm į akmenį. Tuoj dar į kitą atsiremsim. Čia gilio beveik nėra. Čia žiūriu tiek daug akmenų. Ant priekį pasižiūrėkit kiek. Čia. Vis realiai ir po vandeniu kiek. Wow. Plaukiu ramiai. Kažkaip nepažvilgtelėjau atgal. Būp tarp dviejų akmenų ir spraudė. Tai teko biškį išsistumt lauką. Nu daug čia akmenų, čia vanduo taip groja, gilio nėra. Tai va, dėl to ir stringa valtis karts nuo karto. Su baidarė čia galėtum prisiprikolinti. Buvo čia tokių raftingo stiliuko, bet nedaug. Toks stovus dabar, va, plaukimas daugiau mažiau šitą pusę. O ten tai buvo toks vienas jau bangos tokios Galvoju, nu, apvers neturėtų. Tai va, judam toliau, žinokit, hibrytė, judam toliau, bus vėlyvi pusryčiai. Nu ką, Kernavė, kažkur bandysiu, jeigu rasiu vietelę. Sustot pavalgyt pusryčius, bet vėjas labai pučia. Tiek to, toliau plaukiam ieškot ramesnės vietos. Gražu, taip sutvarkyta. Oi, vėjukas šiandien mane kankins normaliai, žinokit. Kankins šiek tiek. O, dar ant didesnio vėjo. Wow. Nu, vėliau gal bus biškį daugiau miškingesnė vieta, gal šiek tiek prastatys, bet įtariu, kad šiandien bus nuobodu. Žiūrėt negalėsiu. Vėjas pučia, nu nebent spiningą pamėts. Bet žodžiu. Yra reikaliukų šiandien tokia vėsesnė ir diena šiaip. Realiai. Nu kas ten tokia plauka? Žiurkė, ūdra, kiaunė. Nelabai žiūriu.
Na, žiūrki. Kažkokia audra. Nu, va, esu dabar tokioj vietoj. Labai neįdomiai plaukėsi, nes toks vientisas vos ne pievoj plaukiu. Ieškojau tokios gražesnės vietos, tai va atradau, kur pavalgys. Skandinaviškas toks vaizdelis. Tai va, pasikuriu, biškį užvalgint. Nes dar pusės čia nevalgiau, tai va ir kavos pasidarys to pačiu. Neblogai plaukėsi, biškį šiandien vėsiau, kaip matot, jau apsirengęs. Oi. Oi, gerai bėgau šiąnakt. Geriau nei palapkį, žinokit, geriau nei palapkį. Tai šiąnakt, jeigu rasiu ramesnę upės ruožą, tai tikrai šausiu miegot vėl valtį. Dabar daiktus dar gražiau susitvarkiau, susidėliojau. Tai, sakyčiau, labai greitai galiu būti mobilus ir persimesti greit miegot. Tai va, kol kas einam miestą. Nu, tai batoniuką pasikepsiu, turiu rūkytos vištienos, kavytės, gal jeigu trūks dar sriubos turiu, vakar košės dar šiek tiek liko. Žinokit, kažkaip labiau noris keliaut, plaukt, negu maistą gamint, bet kas man yra labai keista. Nes atrodo valgyti čia noris, viską norėtum, turėtum norėt, bet ne, kažkaip noris vat plaukt, pamėtyti, jeigu yra taškas koks geresnis. Tai kol kas jaučiuosi taip.
Čia biškio keltas. Ką tik vienus žmonės praplaukdino. Aš toliau plaukiu. Karšta, gal kiek nuobodesnis ruožas. Bet nieko. Judam toliau. Biškį vėjukas gaivina ir vėjukas kaip visada į nugarą. Kas čia per daiktas? Suprantu, kad lyg ir vandenį imdavo. Ir gal dar net ima. Bet kam? Vat neaišku. Nu čia kur vėjas nepučia žiauriai gerai. Bet kur vėjas papučia, tai... O, kaip nervina. Sunku kovoti su jo, bet kovojam. All good, all good. Šiandien tai motyvacijos belė kiek daug. Šiaip jos niekad labai ir netrūko. Pastarasis 3 dienas. Varom toliau. Netiek toli liko Jonava. Ir gal netgi šiandien pasieksim Kauną. Nepasiduodu. Greitį didinu tai normaliai. O, daug pavariau šiandien, daug. Po to paskaičiuosim, pažiūrėsim. Ten įdomus fruktai ant rėvos. Daužo kažką. Nu ką tik praplaukiau Rūklą. Varau toliau. Greit pasieksiu Sveliškės. Tada Neries ir Šventosios santaka bus. Ir tada jau Jonava ir Kaunas. Laukit žinių. Man atrodo, šiandien pasieksim Kauną. Šiandien pasieksim Kauną. Aš išlipau net atsigaivint. Va, čia Šventoji. O čia Neris. Tai Neries ir Šventosios santaka. Tikrai taip. Nu, labai didelis tikslas šiandien pasiektas. Realiai pradėjau nuo Grabijolų kaimo. Ten Grabijolų kaime išmiegojau. Ir va dabar sėkmingai varau link Kauno. Tai toj bus Jonava. Nu, žiauriai gerai šiandien. Didžiulė motyvacija. Ir greičiausiai pasieksiu šiandieninį tą tikslą. Ties Kaunu. Sustosiu pas draugą į sodybą. Išsimiegosiu normaliai, kai žmogus. Ir tada jau kitą dieną, gal šeštadienį pasidarysiu resdėjų, žiūrėsiu pagal situaciją, o sekmadienį jau plauksim vėl ir plauksim į Nemuną, nes Nemunas tikrai bus įdomus iššūkis ir tikrai daug nuotykių. Tai ką, judam toliau, atleiskit už mikrofono problemas, tikrai negaliu susitvarkyti šiuo metu, tai kažkaip pakentėkit, gal šeštadienį atveš man laidą ir viskas turėtų iš esmės išsispręsti. O čia Neris jau gerokai padidėja. Ir greičiausiai, kad ir tas vėjas nepadės čia, nes kuo didesnis vandens telkinys, tuo didesnis ir vėjas. Viskas, lėkiu. Nu, kažkaip Taurastos tiltas vadinasi. Nebetoli liko iki Jonavos. O, kaip gerai, jūs nesizduojat. Šiandien tikrai sportiniu režimu varau. Žvejų daug, jaučiasi, kad penktadienis. O jum irgi gero penktadienio. Žvejite gero penktadienio.
Ką, pasiekėm Jonavą. Jonava. Jau Jonava įpusėjo. Tada pradėjau filmuoti. Ai, kaip gerai einasi. Pasieksim Kauną šiandien. Nesimato čia, bet milžiniškas akmuo. Nematęs tokio akmens niekur nėra. Baisalinio dydžio. Ir vabalų, aišku, pilna. Žodžiu, iki Kauno dar gera valanda. Po biškį judam.